Genrikai, sveikinu su pirmąją pergalę. Ar jautėte jaudulį prieš pirmąsias rungtynes su vokiečiais? Ne, aš tai labai ramiai jaučiausi, susikaupę buvom ir bandėme, pirmos rungtynės labai sunkios yra, bandėme tiesiog trenerio nurodymus įvykdyti. Ir nurodymus atrodo visus įvykdėm, tiesiog liko tą, ką buvom pasiruošę įvykdyti gerai aikštelėje ir tame baigėsi, kad laimėjom per pirmą kėlinį. Tai, kad pergalė iškovot labai anksti per pirmąjį kėlinį, leidžia turėti tą didesnį jėgų rezervą prieš antrasios dienos rungtynės, ar ne taip? Iš vienos pusės taip, bet iš kitos pusės labai sunku šitoj salės žaisti, nes ošia kondicionierius girdisi ir kamuoliai labai tylus eina, galbūt reikėjo pažaisti ir antrą kėlinį kažkokią dalį, būtume šokį tokį dar gal pripratimą prie salės turėję. Ar tokia žaibiška pergalė rodo, jog lietuviai yra puikiai pasiruošę Europos čempionatui, na ir galvoti tik tai apie pirmąją vietą? Ne, manau, kad dar anksti dar išvadas daryti. Reikėtų išvadas daryti galbūt po rytojus kokių trečių rungtynių pogrupio. Dabar kol kas anksti. Na, tokio aukšto rango čempionatas pirmąjį sykį vyksta Lietuvoje. Ar tai prideda kažkokių papildomų psichologinių, na, tokių, nežinau, jėgų, ar kaip tik tai pakiša koją rungtynių metu? Jo, atsiranda motyvacija galbūt daugiau susikopus žaisti net nei kažkur tai išvykus į ūsienį, nes savo akivaizdoje žiūrovų norisi geriau sužaisti, tu labiau Lietuvoje, kada kitas čempionatas Lietuvoje bus nebeaišku, o kad mes turime įsikovoję kelalapį į parolimpines žaidynės, tai šiek tiek galbūt atleidžia mums atsakomybę, bet mes labai siekiam pasirodyti gerai Lietuvoje. Ačiū labai, Genrikai. Sėkmės kitose rungtynėse. Ačiū.